Nu tai sveiki visi Amungo mili... Ar tu dar vienas Amungo mylėtojas? Topus, Fervi. Kodėl kiekvieną kartą, kai aš pasijungiu Minecraft'ą, aš vis atsirandu vis keistesnėse vietose? Gali man paaiškinti? O gali man paaiškinti, kodėl aš degu? What? Tai kadangi Fervis iš praeities yra durnas, tai aš dabar papasakosiu, kas čia iš tikrųjų yra. Tai žodžiu, mes esame saloje, kuri yra apsemta lava. Ir mūsų tikslas yra įvykdyti 50 achievementų, o mes turime limituotus daiktus. Dabar, kadangi jau mes esame viską pasiruošę, tai dabar gali atidaryti česą, jau dabar gali. Oh my god, kokie geri. Pala, mes turim bites. Žinai, ką tai reiškia? Sandra. O taip, medutis, o taip. Ai, dar žinai kas, čia karočio šiltėsim po biškį, tai dar, dabar pavyzdžiui, aš jaučiuosi alkanas ir jaučiuosi šiltas. Kodėl tu ledą? Ar tu moki daryti generatorių? O, šiek, smėlis. Suvalgiai mano vandenį, gaidį. Čia, dabar čia reik lavo papilti. O iš kur mes lavos gausim? Blembo, geras klausimas. Domantai, žinai, kokia yra dabar dėlą tokia viena miniatiūrinė? Jeigu mes pasodinsim medį, jis pradės degt. Žiūrėk, gavau achievementą gavau. Pala, gavai achievementą, duo man pikeksą. Palauk, aš tau pagaminsiu netgi akmeninį. Aš nuo alkio mirštu. Butai, aš nuo alkio mirštu. O ne. Tiesiog per karštas. Taip, tai yra problema. Kodėl tu sudirbi... Ką tu darai, tu nešmaisyk dirto? Gerai, turi medį, ir dabar laukiam, kol jis užaugs. Nu tu idėjau! Taigi ką mums dėlėti? What? Keliaujantis keliautojas. Jis emeraldus reidina. Ai, Domantai, nepranešiu to vieną dalyką, čia yra custom craftinimai. Tipo, galim kažką labai custom suscraftinti. Čia man rodos Cobble Villageris. Cobbladgeris. Bambukų verslas prasideda? Ne, Fervi, come on. Ai, ir žmonės pastebėjot, kad įsijungiau shaderis, nes pagaliau kompas gali iš... Medis. Fervi, fucking imk pikeksą ir reik dirbk, baigęs tavo fucking katino dienos. O, ai, tu kai garsiai. 16 kaulo gavau, what? Žinai ką? Sugalvojim mūsų naujam draugui nematomam vardą. Kaip Zenius. Zenius. Ne, Zenius. Ne, prašau, nereikia dead meme'ų. Žmonės, ar jums Zenius yra jau miręs meme'as, ar jūs vis dar nanojat? Domantai, jis ką tik mirė. Jis dingo. Jis, kur jis dingo, rimtai? Hebra, ar jūs žinot, kur dingo ką tik jis? Okay. Domantai, bambukų verslas plečiasi. Aikšik. Mano bambukai didėja, Domantai, tu matai, koks jis didė. Dabar žiūrėk, pasačiau šitą bloką ir jis visada čia bus. Mes jo negalėsim niekur pernešti. Kodėl? Visai tas pats. Žiūrėk, aš dabar mastau smegenim. Ir mes turim obsidiano pamatą dabar. Oh my god. Gerai, ir dabar tiesiog greunu, ane? Aha, ir, greuni. Ir visą, ir... A, o kažką tik buvo? Aš tipo iš oro numirio, ar tu čia mane nukilinai? Domantai, aš tau nepasakiau vieną dalyką. Aš tau vieną dalyką nepasakiau. Čia jeigu užlipi ant obsidiano, tu miršti. Tai kitaip sakant, mes žlugę. Kaip ir ne, žiūrėk, aš turiu idėją. Kadangi va čia yra obsid... Gal aš paliksiu itemų šestą, kažkaip nesaugu man juos visus nešiotis. O, jis dega! Domantai, apdenk mano bambu. Nebėra tu bambuką tavo vartė. Nu yra, da du. Tie ledai. Nu, sudegė. Vo, nu vo, vek. Jo, žinau šitą. Tik tokią mačiau. Pala, ką? Bet aš šiaip galvojau, kad galėtumėm normalesniai vietą jį pastatyti. Domantai, kam rūpi, kur jisai stovi? Galim mes tiesiog jį čia laikyti? Man stovi. Okay, aš jau plėčiu mūsų papu... Mūsų salą didėja, sala papapai. O, man pasistojo klausimas, kaip mes gausim ironą? Man irgi pasistojo. Mums reikia torčių pasigaminti. Naktyje bus labai tamsu. Ai, ne, nebus tamsu. O kaip au... Kaip nebe kalbėk šiandien? Ai, aš žinau, aš turiu idėją. Ne, neturiu nafik. O jeigu aš šitą nukirsiu... Domantai, aš turiu idėją prieš tai. Aš noriu padaryti, kad šitas video būtų juokingesnis. Žinai, kaip tai reikia padaryti? Gerai, dabar aš rankoje laikau akmeninį kirtiklį. Tau gal į galvą duoti iš mano akmeninio kūjo? Aš turiu alkis X.
Alki Six pas mane, Domantai, Alki Six. Jūs mėlėte. Kur padėjai? Aš jau galvoju, gal mums reikėtų stiklą iškepti ir tada galėtumėm vandenuko išsivirti. Šiaip visai iš tikrųjų nėra labai blogai idėja, sakyčiau, iš tavo pusės. O kur medį mes sodinsime, drauge? Žinai ką, aš manau, mums reikėtų visų pirma tiesiog pasidaryti naujesnę salą. Griauk akmenį, sako man draugas, va šitas kur ant crafting tables to. Net atsiprašau, ant darbastalio. Nekinč lietuvi. Tai ką, tu lenkas gal? Kur? Kas čia per dylas? Kas čia per gaidosi, seni? Patūkį gaidosą. Gerai, pasodinsiu uogą. Atsargiai dabar, uoga auga. Gaidys gieda. Višta kudukuoja. Ką sako rusas, kai pamato vištą? Kutku, da! Sviltis. Sviltis. Vis vylo. Batai svylo, mama gelbė, gneš grybus. Kaip auga aštrus varvakmenis? Domantai, kaip jis auga? Parva, jie reikia pavarvinti nuo lubų. Rimtai mes galim išvarvinti. Mes negalim nieko išvarvinti, mes neturim ironų. Oi, pala, gal mes per achievementus galim gauti? A jo, taigi, tiksliai, Domantai, mums reikia pradėti vykdyti achievementus. 10 knopkių susikraftinti. Nu gerai. Gerai, Domantai, aš susikraftinsiu 10. Palauk, kaip reikia susikraftinti 10 knopkių? Kam tau 10 knopkių? Nu, kad galėčiau knopkuot. Ne, nu tu gal nekelpuok. Ką tu čia, kas čia per dilemą, Domantai? Domantai kepa mano akmuo, atsiprašau, akmuo kepa. Seniukai! Ką čia, moteris melo, geriau vaidinsim dabar jau? Ne, žiūrėk, mes turime vieną kaulą, tai baunė. Žodžiu, mes galim, žinai ką mes galim padaryti, mes galim užauginti žolę. Ne tą žolę, tiesiog žolę, kuri auga visur. Aha. Ir tada mes galim išgriautis ir gausim, galbūt sėklų gausim. Mums trūksta medžio. Man atrodo, netrūksta, nes tavo baimė. Jo, nu ne. Kodėl nieks neaugina kaktusų? Tik tai bapė, tik tai augina žmonės ne. Kaktusus. Kaktusas. Biški rusiškai, anei. Kaktaisas. Davai vadinam kaktusas, nušiau kaktaisais. Kaktaisas. Okei, okay, nafik tu čia kaktaisą pasodinai. O kas tau nepatinka kaktaisas? Gerai, aš pasidarysiu 10 knopkių. Wow, gavau 16 redstone'o. Jau. Domantai, aš pasidariau meškerę. O taip. Domantai, vėl sugrįžo, zemė sugrįžo. Jis dingo. Jis vandenį kažkur. Kur jis yra rimtai? Jis pieną geria. Labą, Zeniu, jis grįžo. Kur tu buvai dingę? Sulūžo mėsos gabalas. Domantai, prikirs man cobblestone'o. Aš padarysiu antrą generatorių, kad mes abudu galėtume kirst vienu metu. Tai čia nėra sunku. Tai taip, draugė, mano mažas. Kodėl mažas? Nes tu mažas, ir tavo mažas, ir tavo vidurkis mažas. Aha, o kaip tai gali veikti? O, teka! Nu dabar taip pridirbai. Domantai, Zenius vėl dingo. Oh my god, ne. Nu jisai kada nori, tada į Vokietiją išvaro. O kai kaktaisas? Kaktaisas. Užaugo, medijonas. Jis ilgėja, Domantai, jis ilgėja. Oh my god, jis žalias ir ilgas. Tu nori pasakyti čia šreko? Gerai, palauk, Domantai, aš dabar pasigaminsiu torčių reikia pasigaminti. Aš biškį suku. Kaip suprasi, kas ten vyks? Atsisuko galvo. Domantai, gavau 5 kelpus. Gerai, mums reikia pradėti kuo labiau daryti achievementus, nes mes gaunam visko gaunam. Ko tik norim, mes gaunam. Mums reikia 60 cobblestone'o, Domantai. Šiam vieno. Kodėl šiam vieno, vat būtent? O, blin, užgesinau kažką. Ten jau čia negalėjo būti lava, ne? Ne, nemanau. Mes gi negyvenam kokiam lavos ežerė, blin. Būtų cringe gyvent lavos ežerė, nemanau. Galim padaryti mažą ežeriuką. Aš noriu žvejot, Domantai. Aš noriu žvejot. O aš noriu grybaut. Ką tu gal grybau skaitė, blin? Nu, aš neskaičiau grybų, nemelus. Domantai, dega medis! Dega medis! Gelbėk medis. Ai, aš mirštu nuo alkio, aš alkanas. Kažkas dega. Kažkas dega, Domantai, kažkas dega. Tai yra medis, tai yra negerai, tai yra labai negerai. O, jau gavau vieną papildomą kaktusą. Tūsas visai. Gerai, mums reikia didinti mūsų čestą. Ir man reikia mirti. Kiek turi cobblestone'o? 5. Duok man savo vidurkį, blemba, greičiau. Ai, vidurkį palauk, tai. Nu va, 6, prašau.
Oi, Domantai, man kilo dar geresnė idėja iš tikrųjų. Nemeluosiu, čia žiauri gera idėja iš tikrųjų kilo. Aš netgi nustebęs. Tu tiesiog prailginsi generatorių, tu toks genijus? Taip, tu primeti, aš genijus. Aš iš tikrųjų big brain esu, ką pastebėjau. Dead brain. Tu esi dead brain. Tylėk. Lyja? Kaip nu lyja? Nu ir gerai. O kaip tai logiška? O tai dabar visą lavą neturėtų obsidienų pavirsti. Oh my god, gerai, gerai. Domantai, įvykdom paskutinį achievementą, prie kurio aš dabar jau dirbu. Ir man rodos, jau užaugo vienas ametistas. Ne, jis nebuvo užaugęs, aš esu idiotas. O, dar vienas medis išaugo. Ne, žinau. Gerai, aš pats išsikasiu, aš savarankiška moteris. Na! Vieną akmenį pavogiau, come on. Nu man jau reikia. Ar tu nesupranti vis dar ką aš čia darau? Ne. Žiūrėk, dabar ateik, aš tau paaiškinsiu konspiracijos teoriją. Žiūrėk. Kai šitas išsigriauna blokas, aš vat nuo čia negaliu pasiekti jo. Todėl aš pametu čia bloką, kad šitas susistekintų su tuo ir tada va jis čia atsirastų ir aš galėčiau paeiti ir pasimti, o ne kad lavų sudegtų. Tai čia bet šitai konspiracijos teorija, tai gali ir neveikti. Aš nedaryčiau, jeigu jį neveikti. Kas tau? Gerai, tai aš baigiau savo darbą, nežinau kaip. Man iš tikrųjų mažai trūksta. Ir tuoj pabaigsiu savo darbą. Domantai, aš turiu 20 akmens. Ir aš dabar pasigaminsiu akmeninę slėgio plokštę. Ir aš gavau 8 kaulą. Tu juoka!